Labas rytas, mėly Lietuvos ryto televizijos žiūrovai. Su jumis pamėgta laida Gyvenimas versle. Šiandien jūsų laukia ne trys įkvepiančios verslo istorijos, tad dėmesio į ekranus. Šiandien laidoje matysite vadovo ABC, stereotipų laužimas ir Victoria's Eagle elektroninės parduotuvės sėkmės paslaptis. Pirmojo mūsų šios laidos pašnekovo Lauryno Sodaičio pristatinėti turbūt net nereikia. Draugės su žmona Viktorija, jie sukūrė milijoninės apyvartas generuojantį verslą, apie kurio užkulisius šiandieną jis mums ir papasakos. Kuomet prasidėjo Viktorijos ir Lauryno Sodaičių meilės istorija, Google paieškų rezultatuose jiedu buvo pirmose pozicijose. Tačiau jokios paskalos porai nesutrukdė sukurti ne tik šeimos, bet ir sėkmingo verslo. O startuoti Viktorija panoro čia ir dabar. Pamenu, tada sako, rugsėjo pirmą turim išeiti. Štai kai laiko, kokia buvo data? Pasižiūriu, rugpjūčio ten berods buvo 12. Sakau, matai, nu, pusę mėnesio. Tai apsiskambinau aš elektroninių parduotuvų kūrėjus, pasakiau terminus, tai visi juokėsi be išimties. Bet radom vienus partnerius, kurie sako, jeigu greitai spėjat, tai mes kažką sumesim. Buvo iš tikrųjų rekordiškai greitai sukurta platforma ir, žodžiu, viskas va, nuo to prasidėjo. Rugsėjo pirmą mes tada išėjom live. Aišku, tada nuo srauto ten užlūžo ir serveriai ir visa kita. Paskui, žodžiu, įsivystė. Iš tiesų, elektroninė parduotuvė Shop by Seagle labai greitai pagavo akceleraciją ir reikėjo ne dirbti, kad jį augtų, o suvaldyti augimą. O tau nebuvo baisu nerti į verslą draugę, tada buvote kartu tik porą mėnesių. Kokia čia baimė, čia žinai. Jeigu čia baimė vadovausiasi gyvenime, tai tada gali eiti, žinai, savo 20 arų bulvės augint, ramiai sėdėti, išsijungti televizorius ir nieko nebijoti. Versle Laurynas atsakingas už komandą, infrastruktūrą bei finansus, o Viktorija už produktų atranką ir marketingą. Tad konfliktų darbe su tuoktiniams nekyla. Na, iš tikrųjų, taip nuoširdžiai, na, niegi niekada tos nuomonės nesusikerta. Susikerta, tas žodis jis labai toks imperatyvus, kad, nu, vat, susikerta, tai čia konfliktas kažkur. Ne, jis būna, nuomonės nesutampa, mes tada atsisėdėm ir labai argumentuotai pasikalbam. Viktorijos mama kažkada pasakė, sako, jis vienas kitam talismanas, tai vat, turbūt už tai, kad esam tokie skirtingi vienas su kitu, tai tas gal ir davė tą, vat, gerą tandemą ir gerą tokį, vat, mišinį dviejų žmonių, iš kurio šitas dalykas gavosi. Aš šiaip žmogus gyvenime su toks perfekcionistas, man turi būti viskas išdirbta iki galo ir jau kai nei vienos net dulkelės nėra, vat tada aš jau tikiu, kad jau viskas, jau galima leisti. O Viktorija yra toksai žmogus, kad pirmai įsivelsim į mūšį, tada pasižiūrėsim, su kuo kariaujam, žinai, tai vat čia yra visiškai skirtingas žmogus. Nėra galbūt iki galo gerai daryti tai, kaip ji daro, bet irgi versle nėra gerai daryti taip, kaip aš galvoju, kad reiktų daryti. Jos tas spontaniškumas ir šioks toks lengvas impulsyvumas, vat versle, aš manau, kad irgi jam davė didžiulių tų impulsų, kad, nu, nereikia laukti, kol tu padarysi tą normalų šopą ten per naujus metus. Leidžiam rugsėjo pirmą. Nu, leidžiam. Jeigu tu tikrai esi apsisprendęs, kad tu nori tą daryti, tai eik ir daryk. Tikrai nieko nesugadinsi labiau, negu pasidarysi žalos savo nepradėjęs. Nors vystant verslą pasitaiko įvairių technologinių, personalo ugdymo, logistikos iššūkių ir netgi kibernetinių atakų, Sodaičių sėkmės galėtų pavydėti daugelis. Pastaraisiais metais jų elektroninės parduotuvės apyvarta viršijo 6 milijonus eurų. Pasižiūrėkim, dabar yra šiam verslui 2,5 metų, ar ne? Ir beveik, iš tikrųjų jis pasiekė kosminius rezultatus, nerealiai gerus rezultatus, apie kuriuos kiti galėtų tik pasvajoti. Tai kaip tu manai, kokia yra šios verslo sėkmės priežastis? Tai priežastis yra Viktorija ir iš tikrųjų jos turbūt užsidegimas tam darbui, kurį jinai daro, ir jos bendravimas su klientais. Taip ir vadinasi parduotuvė, ne šobai siegel, tai siegel ten ir yra ašis. Jeigu mes žiūrim, kas nesusiję galbūt su Viktorijos reklama, mes labai stipriai dirbom tam, kad mūsų asortimentas visada būtų aktualus, tam, kad jis visą laiką atlieptų rinkos poreikiai. Per šituos 2 metus mes tapom keletą tikrai didelių ir žinomų Europoje brandų distributoriais Lietuvoje. Ir iš tikrųjų visada stengiamės, kad klientam galėtume pateikti kuo geresnės sąlygas už kokybišką produktą. O galbūt sekasi taip gerai, nes verslumas užkoduotas su tuoktiniu DNR? Esu girdėjusi, kad net vaikystėje turėjai savo kanceliarinių prekių parduotuvę. Pamenu, pradinėse klasėse šakiuose dar gai mokiausi, kažkaip rašaliniais parkeriais dar visi rašydavom. Ir pastoviai baigdavosi kapsulės, žinai, pas visus ten rašo. Pamenu, man jo, irgi baigdavosi. Nu, pastoviai baigdavosi kapsulės. Nu, ir aš galvoju, tai negi nėra, arba sasviniai kokie kontroliniam tie 12 puslapių senoviniai. Ir galvoju, tai negi nėra kur nusipirkti. Nu, ir aš galvoju, nu, tai reiktų padaryti vietą, kur galima nusipirkti.
atsimenu mokytoją, labai šaunuolė, tai likėjimai, jeigu jinai žiūrė šitą laidą, bet jinai sako, tai va, žiūrėk, čia tokia sekcija stovi per visą sieną, va, aš tau vieną lentynėlę įskiriu, tai čia, sako, susidėk. Nu, prekiauk, sako, o kodėl ne? Nu, tai va, tai tokiu būdu tapau kanceliarinių prekių monopolininkų mokyklai, žodžiu. Anų laikų supratime, žinai, kad ten kažkas, tai, žinai, uždirba iš kažko tai pinigus, tai nebuvo labai čia cool. Tai man mama sako, žinai, nu, tai, sako, čia šitą bizniuką reiktų, sako, kažkaip padaryti, kad viską, ką uždirbi, tai atiduoti į klasės fondą. Nu, ir man nelabai šitą idėją patiko, iš tikrųjų. Tai mes kažkaip paskui ir užsidarėm šitą reikalą, bet jo, aš kaip pats pagalvoju, paskui iš kur tokios ten tos mintys kilo. Nu, va, tiesiog, atrodo, kilo iš poreikio, žodžiu, nišos rinkoje. Stebėdami rinkos poreikius, Viktorija su Laurynu nesenai atidarė dvi fizines parduotuves Šiauliuose ir Kaune. Toliau jų manevriniuose žemėlapiuose parduotuvė Uostamiestyje. Laurynė, galiu taip atvirai paklausti, pagal visą sudėliotą jūsų, na, va, tarnė struktūrą, ar skaitosi, kad Viktorija yra tavo bosė? Tai jau nuo... Kaip mirtis mūsų skirsina yra mano bosė, man atrodo, čia net struktūros nereikia. Viktorija yra direktorė įmonės, jeigu pagal tą struktūrą aš tiesiog esu, dažnau, galima vadinti, noriu ten iš vis vadovauti operacijom, tiesiog administracijai, operacijom, procesom ir taip toliau. O tau niekada nebuvo sunku to priimti, ar ne? Nes ypač anksčiau buvo įprasta, kad moteris yra namuose, o vyras kala babkės ir dirba. Turbūt šeimos versletas, tas žodis bosas, jisai turi visiškai kitą reikšmę, žinai. Tai jeigu bosas yra to, kur visą laiką stengiasi išklausyti, ir įsiklausyti, tai mes viens kitam bosas tada. Jovitos verslo standartiniu tikrai nepavadinsi. Ji startuolio organizuoti namai įkūrėja ir profesionali namų organizatorė, kuri tikina, kad tvarkingi namai – tai ir tvarkinga galva. 16 metų Jungtinėje karalystėje gyvenusi Jovita ten buvo įkūrusi valymo įmonę, tačiau laikui bėgant jos veikla transformavosi. Supratusi, kad norint tikrai tvarkingų namų, vien išvalyti erdvių nepakanka, moteris tapo profesionale namų organizatore. Jovita, tavo dėka namai tampa organizuoti. Tai kągi konkrečiai darai? Daug kas labai mano profesiją maišo su namų tvarkymu arba su namų valymu. Iš tikrųjų, mano profesija ir mano veikla yra namų organizavimas. Tai yra kiekvienam daiktui jūsų namuose surasti vietą. Namų organizavimas nėra apie išorę arba kaip atrodo jūsų namai. Čia jau dizainerių problema. Mano problema, kai dizaineris sukuria jums virtuvę, padaryti, kad vidinės spintelės, vidiniai stalčiai būtų organizuoti. Šiuo metu organizavimas yra bomba dėl to, kad žmonės tiesiog nenori tvarkytis daugiau. Jie nori būti sistemoje, gyventi sistemoje, kai yra organizuoti namai, kiekvienas daiktas turi savo vietą, tau labai lengva tvarkytis ir tiesiog sistemingai gyventi, patogiai gyventi. Tai iš esmės, atėjusi pa žmonės, tu sukuri sistemą, kur ir kas turėtų būti, ar ne? Kad jiems būtų patogu susiorientuoti savo pačių namuose. Yra kiekvienam daiktui, kuris yra mūsų namuose, yra vieta, yra lankstymo būdas, yra padėjimo būdas, yra tiesiog yra taisyklė, kuri veikia, tai yra išbandyta. Visų taisyklių Jovita pusantrų metų mokėsi koledže. Ir kad gautų diplomą, jai teko suorganizuoti net 150 namų Anglijoje. Moteris pasakoja, kad atlikti užduotis ypač padėjo vystytas verslas. Už simbolinę kainą ar netgi nemokamai, greta valymo paslaugų žmonėms jį siūlydavo ir organizavimą, kuris netruko išpopuliarėti. O šiuo metu Jovita netgi priklauso profesionalių organizatorių asociacijai. Pradėjai šią veiklą Jungtinėje karalystėje, o vėliau nutarė ją parvežti į Lietuvą. Kaip atėjo ši mintis? Viena mūsų didi influencerė pasakė, kaip man reikėtų tavęs Lietuvoje. Aš galvoju, gerai, aš pabandysiu nuskristi. Nuskridau, aš jai padariau namų organizavimą. Jis sako, žinok, pamatysi tą, pavažiuot, pabandyk persivesti šeimą. Ar tikrai, sako, norėtum Lietuvan? Sakau, jo, ta moteris kaip ir mane įkalbėjo. Tada pasikvietė į savo laidą, tada pasikvietė į radio laidą ir aš tiesiog paėmiau ir grįžau. Pirmoji suorganizuoti namus Jovita pasamdė Beatą Nicholson. Šis darbas ir tapo atspirties tašku grįžti į Lietuvą. Tiesa, grįžusi moteris turėjo vos 350 sekėjų Instagrame, o šiandien jos veikla socialiniuose tinkluose domisi jau net 15 tūkstančių. Pradėjus naują veiklą, tikrai dažnai reikia susidurti su skeptikais. Tai niegi nebuvo tų, kurie sakė, nuklausyk, ką man čia reikia, kad kažkas ateitų ir aiškintų, kaip servetėlę susidėliot pačiam. Taigi tikrai pats moteris.
išmokau. Visko buvo, bet vis tiek dėkingumo daugiau negu skepticizmo ir jo, pakomentuoja dar vis valytoja su aukštuoju. Taip. O kaip tu į tai reaguoji, nes tam reikia užsiauginti iš ties kietą skūrą. Tie žmonės, kurie pradeda verslus, jeigu tik idėja pasiseks. Štai tokia filosofija vadovaujasi moteris ir akivaizdu, jei iš tiesų sekasi. Užsakymų Jovita turi net iki vasario mėnesio. Jovita, o ar šios veiklos yra įmanoma išgyventi? Kiek kainuoja tavo paslaugos? Mano paslaugos kainuoja 225 eurai per sesiją. Tai yra vienos didelės virtuvės organizavimas, yra 225 eurai. Mes dirbam nuo 9 iki 5-6, viena pertrauka ir aš pasirūpinu visais organizuokliais, visom dėžutėm, visais stiklainiukais ir taip toliau. Aš pasiruošiu namų darbus. Ką reikia klientai padaryti, tai man atsiųsti nuotraukas prieš. Daugiau aš neprašau niekur, neužkraunu ant jų galvos. Paskaičiuokim, 5 darbai per savaitę. 20 per mėnesį. Per organizavimo sesijas Jovita ne tik įveda sistemą erdvėse, bet ir išmoko laikytis tam tikrų taisyklių, jog chaosas negrįžtų. Taigi mes labai daug šnekėjome, o dabar labai norėčiau kokių nors praktinių patarimų. Ar galėtum jais pasidalinti? Taip, pavyzdžiui, maistas turi būti arba apvaliose talpyklose, arba ant laiptelių ir prieskoniai turi būti dėžutėje visada, arba turi eiti į stalčių. Tuomet visus birius produktus susipilkim į peršičiamas taras visada. Kodėl? Dėl to, kad matom, kiek turim ir nereikia pirkti, kol dar turim. Tai yra taupimas ir sistemingas vartojimas dalykų, daiktų, maisto. Pritaikius taisyklės bus galima džiaugtis ir visuomet tvarkinga spinta. Maikutės būtų va taip, mes rekomenduojame, mes visos organizatorės vadinam Marie Kondo style, tai yra stilius Marie Kondo, kuris sukūrė. Ir tuomet, kai tu atsidarai stalčio ar išimi dėžutę, tu žinai, kuriuos marškinėlius tau reikia paimti. Tau nenukris kiti, matot, išėmiau, padėjau. Tau šitie marškinėliai, jeigu būtų jie va taip sulankstyti, juos ištraukia, kiti nukrenta. Klasika. Yra buvę ne kartą. Ir jeigu tu nemoki ir nežinai šito Marie Kondo stilius, yra tikrai sunkus tavo spintos gyvenimas. Tikriausiai tvarkausi. Aš paskutinį kartą spintą tvarkiausi niekada. Šiandien Jovita pamokys ir kaip teisingai susilankstyti marškinėlius. Gerai, lenkiam visada per petukus. Per petukus. Taip. Ir atlenkiam atgal, taip pat šitą, per petukus, tada lenkiam vieną, antrą ir trečią. Bam, ir turim. Suorganizuoti galima netgi vadinamąjį nesąmonių stalčių. Ta moteris pasitelkia dėžutes. Kai esi laimingas buityje, laimingas namuose, tau tiesiog gyvenimas klojasi puikiai. Tai susitvarkom namus, atsikratom blogais daiktais, blogiom mintim ir gyvenimas tiesiog prašviesės. Na, iškart po trumpos reklamos jūsų laukia dar viena intriguojanti verslo istorija. Sveiki sugrįžę po reklamos, mėly televizijos žiūrovai. Dabar jūsų laukia pažintis su daniško kapitalo įmone Aluflam, kurios atsiradimo Lietuvoje istorija yra pati netikėčiausia, kokį jums tik yra tekę girdėti šioje laidoje. Rugpjūčio mėnesį Jonavoje duris atvėrė Skandinavijos kapitalų grupės Aluflam Extrusion aliuminio profilių gamyklą, kurį įsikūrė šalia jų veikusios Aluflam aliuminio langų, durų bei fasadų gamyklos. Ir šiuo metu čia dirba daugiau nei 100 darbuotojų. Tačiau iš tiesų ši sėkmės istorija prasidėjo kur kas anksčiau, prieš 20 metus. Šiandieną vaikščiojame po šias didelės patalpas, ar ne, čia dirba tikrai labai daug žmonių ir mano galvoje sukosi klausimas, kaip tokie verslai pradeda veiklą, ar ne, nes juk tikrai kažkada tai tebuvo idėja. Labai paprasta istorija, gyvenimiška. Aš dirbau langų gamybos įmonėje Kaune, kurios pavadinimas prasidėjo iš raidės A. Ir mano dabartinis partneris, pagrindinis grupės savininkas, Piteris, pakliuvo
į Lietuvą ir tuo metu dar buvo populiarios telefonų knygos, ieškodamas įmonės, ieškodamas knygos, kuri būtų išvardintos įvairios verslo veiklos, rado langų gamybos įmonę, kuri prasidėjo raidę A ir paskambino, netyčia pakėliau ragelį. Nuo to prasidėjo diskusija, kadangi aš tuo metu turbūt vienintelis to įmonėje mokėjau angliškai. Gavome pirmą nedidelį užsakymą gaminti į Daniją. Verslas įsibėgėjo tos įmonės apimtyje. Ir tuomet Piteris pasiūlė steigti įmonę Lietuvoje. Žinot, čia viskas skamba kaip kokios knygos ar filmo scenarijus. Man paskambino, aš atsiliepiau ir pasiūlė kartu steigti įmonę. Tačiau neabejoju, kad tam, kad jūs sulauktumėte ne tik skambučio, tačiau vėliau ir pasiūlymo dirbti kartu, jums reikėjo tikrai įrodyti, kad su jumis kurti įmonę būtų verta. Tai papasakokit, kaip sekėsi kurti šį ryšį? Buvo atlikti tikrai geri darbai kartu. Taip įgautas pasitikėjimas, bendras ryšys ir supratimas. Žinoma, buvo rizikos tiek iš Piterio kaip savininko pusės. Jis nežinojo nei Lietuvos, nei jos įstatymų, pasitikėti žmogumi, kurį pažįsta tik metus laiko. Taip pat ir man, nes man tuo metu atrodė kažkaip keista išeiti iš įmonės, kurioje tu gerbiamas, turi darbą, gauni tuo metu tikrai gerą atlyginimą. Ir eiti į nežinę irgi turbūt buvo rizika, bet su laiku pasimatė, kad tas pasiteisino. Priimti tokį rizikingą sprendimą Rimantui padėjo jaunatviškas maksimalizmas, drąsa ir žmonos palaikymas. Beje, ji taip pat čia dirba. Vyras tikina, kad nėra nieko geriau nei komandoje turėti žmogų, kuriuo gali besąlygiškai pasitikėti. Nors šiuo metu Aluflam Extrusion neturi konkurentų ne tik Lietuvoje, bet ir visose Baltijos šalyse, laikų buvo visokių. Tačiau sunkus darbas davė vaisių ir veiklą pradėjo Jakštonių kaime, vėliau įsigyja bei renovavę patalpas Jonavoje, neseniai verslininkai atidarė kone 8000 kvadratinių metrų naują gamyklą, kur ekstruzijos būdu gimsta aliuminio profiliai. Matote aliuminio ekstruzijos liniją, kurioje aliuminio rušiniai yra paverčiami numatytas skerspjūvio aliuminio profiliais. Tai yra, kaip ir greičiausiai jau žinote, pirmoji Pabaltijos šalyse aliuminio ekstruzijos linija. Pavyzdžiui, mes esame buvę drabužių siuvykloje. Taip. Tai čia yra labai paprasta. Pasiūna paltą ir gali užsidėti paltą ir nešioti. O kaip yra čia? Kur tie gaminiai vėliau yra panaudojami ir matomi? Tai aliuminio profiliai yra naudojami praktiškai visose srityse. Pavyzdžiui, dušo kabiną turite namie? Turiu. Tai va, ten ir yra aliuminio profiliai. Su dviračiu mėgstate važinėti? Labai. Tai ten pat galima rasti aliuminio profilius. O jeigu rimtai kalbant apie pramonės sritis, kuriuose yra panaudojama, tai yra aviacijos ir automobilių pramonė, ir durų, langų gamyba, baldų pramonė. Praktiškai visos pramonės šakos yra naudojančios aliuminio profilius. O kaip ši industrija metam bėgant keitėsi? Aišku, yra dinamiška. Turbūt atsiranda vis sudėtingesnių tų aliuminio profilių. Mhm. Tačiau atsiranda ir kliento reikalavimai, kad jie norėtų gauti viską iš vienų rankų. Kad nebūtų, kad aliuminio profiliai yra spaudžiami vienoje įmonėje, apdirbami kitoje, o dar, pavyzdžiui, padengiami dar trečioje. Tai čia ir būtų mūsų tokia žinutė klientams, kad viską dabar galima gauti iš vienų rankų. Tiek ekstruziją, tiek mechaninį apdirbimą, tiek miltelinį padengimą. Kas leistų jiems taupyti ir lėšų, laiko, resursų. Na, o dabar grįžkime prie to lemtingo, Rimanto gyvenimą apvertusio skambučio ir susipažinkime su jo autoriumi Piteriu. Well, I'm actually third generation in this company. It was my grandfather who founded the company in 1943 in Roskilde, Denmark. Founded the company as a fit-out company for shops, where he was doing all the interior and he was doing the facades as well. And that was back in 1943. Then during the years, actually it came more to the facade business. The aluminium profiles was quite new back in the early 60s. So they started doing also aluminium facades. Then my father took over for a relative short period. Then he passed away like 35 years ago. Sorry to hear this. Yeah, but that's life. So, but I have a young mother. She's only 20 years older than me. So. Actually, I've been running the business with my mother, parallel, when I was 20. Kai Lietuva atgavo nepriklausomybę, tuometinis Danijos užsienio reikalų ministras Ulf Ellemann Jensen, žavėdamasis lietuvių dvasia ir ryštu, skatino danų verslininkus čia investuoti.
Taip 1998 metais Piteris pirmą kartą atvyko į Lietuvą, bei neilgai trukus pradėjo dirbti petis petin su Rimantu. Piteris pasakoja, kad jokimis per šį laiką tiek verslo, tiek kitose sritise mūsų šalis padarė milžinišką šuolį į priekį. And talking about you, have you always known that you're going to be following your family tradition to run this business? I had no choice. When I was 15 years old, I started as a education as a blacksmith, and I was finished when I was 19, and I've been joining the family business since. Did you want to join? Or? Yeah, I wanted. I wanted to work because that's always been a part of our family. So, of course, we're speaking about job at home and about works and everything. So I've always been there. And the weekends and the days off when I was in school, I was swiping the floor and things like that. So it's been natural for me. I didn't want anything else. Šeimos bei tikros draugystės vertybės versle puoselėjantis Piteris prie Aluflam šeimos pasiūlės prisijungti dar vienam broliui, nesykio nesigailėjo. Rimanto dėka verslas sėkmingai augo. Tačiau išmintingas vadovas laurų vainiko sau nepina ir pabaigai dalinasi gana netikėtų lyderio apibrėžimu. Viskas, ką jūs čia mato, tai tikrai pasiekta, ne mano. O būtent tų darbuotojų ir yra pasiekta. Čia jų visų pasiekimas. Ir jeigu būtent nurodinėčiau, kaip jie turi dirbti, kaip jie turi elgtis, tai aš manau ir tas rezultatas nebūtų toksai. Nebijo bet kuris žmogus ateiti ir pasakyti kritikos, pasakyti, kaip jo manimu geriau reikia elgtis vieno ar kitoje situacijoje ir bendru sutarimu tikrai tas procesas ir vyksta. Reikėtų būtent šitą dalyką akcentuoti, kad geras vadovas ne tas, kuris kiekvienam aiškina, kaip reikia dirbti, o tas, kuris netrukdo dirbti. Mėly televizijos žiūrovai, tai buvo viskas, kas šiandien buvome jums paruošę. Su kūrybinė komanda norime nuoširdžiai palinkėti jums nuostabių artėjančių švenčių. Švęskite atsakingai drauge su lengvai gazuotu Akvilės mineraliniu vandeniu, o mes pasimatysime visiškai netrukus ateinančiais 2023 metais.